Lukoil – tarptautinis Rusijos naftos koncernas. Didžiausia Rusijos energetikos bendrovė. Lukoil palaiko glaudžius ryšius su Rusijos valdžios sluoksniais. Jukos – vienas didžiausių Rusijos naftą išgaunančių ir petrochemijos koncernų. Pavadinimas Jukos yra akronimas firmų, dalyvavusių įsteigiant koncerną. Jugansk Neftegas ir Kuibyshel Nefteorksintesa. Rosneft – valstybinė Rusijos naftos ir gamtinių dujų gavybos ir perdirbimo bendrovė. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.